saugus padidinto pravažumo automobilis iš Švedijos ar patikimas japoniškas hatchbackas hibridinė pavara. Su Inbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Давай. Чао. Чао, чао. Iki. Ciao. Kitais metais.
tomorrow checklist. Devintasis greičio ruožas iš esmės buvo padalintas į du greičio ruožus. Trumpesnė dalis 155 km, šiaip labai sudėtinga, labai vairuotojiška, labai buvau pasiilgęs vairavimo, labai daug akmenų, bet tikrai, na, širdis dainavo. Tokia techniška, vietomis greita, vietomis labai lėta dalis. Antra dalis buvo labai greita, bet iš esmės ten reikėjo saugotis pagrinde akmenų, šiek tiek naviguoti ir 233 km papildomai. Tai dienos pabaigoje, 16 šiandieną, pakilom į 17 vietą absoliučiai ir ką, ir tiek žinių. O rytoj mūsų laukia maratono greičio ruožas, tai reiškia, kad visą dieną pravažiavę mes negalėsime atiduoti automobilio technikai, turėsime tvarkytis jį patys ir kitą dieną vėl iš naujo startuoti su mūsų pačių paruoštų automobiliu. Tai pasižiūrėkim, kaip mums ten sekasi. Ta para prabėgs čia taip greitai, kad nespėsim mes patys čia ir suprasti. Daugiau gal nervų bus, nes negrįš, reikės konsultuoti, reikės tikėtis, kad viską pamatė, jeigu kas nors blogai, arba nu jo, kad pasitikrinant rytoj naktį, tikiuosi, kad jie neturės nuotykių reikalų. Pernai jie turėjo, svirti va tokie keitėsi. Irgi nėra toks paprastas darbas, ypač tiem, kurie to nedaro, neįgūdę, neįpratę, tai o jiems žinai svarbu pasilsėti prieš antrą dieną. Tai tikiuosi, kad jie galės ilsėtis, o automobilis bus sveikas.